Na, pirmiausia, noriu padėkoti žiūrovams, smagu žaisti pilnoj Pieno žvaigždžių arenoj. Aišku, ateina žmonės palaikyti ir atvažiuoja iš kitų miestų, miestelių palaikyti ir Žalgirį, bet gavosi tikrai smagi atmosfera. Džiaugiamės, kad pavyko mesti kažkokią tai rimtesnę kovą, ne taip kaip pirmose keliose ratuose, bet gaila, kai tu kažkiek tai prieini arti ir gale nepasiemi tos pergalės ir ta nuotaika dvejopa. Smagu, kad neištyžom, bet gaila, kad nepasinaudojom suteiktą progą. Tai kaip ir minėjot, pirmose dviejose ratuose patirti triuškinami pralaimėjimai, šiandien kova iki paskutinio akimirkų. Kuo tos rungtynės buvo kitokios? Pirmiausia, aš manau, žiūrint į savo komandą, tai aš manau, kad mūsų nusiteikimas šiandien buvo kitoks. Pradžia gal neatrodė taip, bet jau po pirmos minutės pertraukėlės, 3 minutėms sužaidus, tas atsakymas į Žalgirio spurtą buvo pakankamai geras. Tai manau, kad vat to momento, jeigu žaidėjai būtų nuleidę rankas, Žalgiris bėgtų ir nubėgtų, o mes kažkiek kabinomės į rungtynės. Ir grįžom. Tai čia pirmas dalykas. Vėlgi turim suprasti, aišku, Žalgirio situaciją, žaidė prieš 2 vakarus, taip, kelionė. Tai aš kaip sakau, supraskim, kad Žalgiris atvažiuoja ne šviežiausias, mintis tikrai jų yra apie sekančias rungtynės su Olympiakos. Faktas, kad ne kažkiek pagalvoja ir apie LKL, bet tikrai nusiteikimo prasme ir visame kame tikrai turbūt nėra tokia pati koncentracija kaip ten. Tai belieka mum LKL komandom, kai atvažiuoja Žalgiris, bandyti pasinaudoti tą progą, kad yra kažkoks tai nuovargis, kažkaip tai treneris ruošiasi kitom rungtynėm ir tu bandai įkasti. Pirmą kartą šį sezoną pavyko kažkiek tai būti arti rungtynėse, tik tai gal mes taip ketvirtam kelenį pajutom Žalgirio tą dydį, jeigu galima sakyti, ūgio prasme ir fiziškumo prasme. Ne tiek, kad mūsų apstumdė, bet ypač gynyboj Žalgiris pradėjo keistis ginamaisiais visas užtvaras ir mes nesugebėjom pasinaudoti. Iš tikrųjų labai sunku yra žaidžiant nuo viršaus prieš ar tai Heisa ar prieš bet kurį kitą didelį, sunku apžaisti vienas prieš vieną ar lydėjų taip. Apačioj, kaip ir tų pranašumo, irgi neturi žais baudos aikštelį, tai iš tikrųjų tas dydis Žalgirio išmuša iš vėžių ir šiek tiek sunku tada išnaudoti savo tas mintis kažkokias, kokias tu turi prieš rungtynės, prie Žalgirio ten ar pikenrolinės gynybos ar prie kitų užturo. Kai pradeda keistis, tai labai daug ką lemia individualus meistriškumas ir kaip tu pasinaudoji tais vadinamais mismečiais. Tai iš tikrųjų mes užstrigom, bet vėlgi suprantam, kad ne tik mes stringam ir Eurolygos komandos prieš tai stringa, bet turim pasigalvoti, nes tai vėlgi tai yra ir viena iš situacijų varžovam naudoti prieš mus. Tai ant to turim padirbti, išmokti, išnaudoti tos pasikeitimus. Be Šikšniaus, Kisieliaus, Granto šiandien, tai tas ir iššaukė tą tokią labai dažną rotaciją, ar ne? Taip, nu mes keitėm žmonės, kad laikyti juos kažkiek tai kiek įmanoma geresniai situacijai ketvirtam kelny. Vėlgi, jeigu jie nebūtų dirbę sunkiai tos 3-3,5 kelnio, nebūtų reikėję ten gale tų keitimų ir tų ieškojimų, kada atsikvėm žaidėjom. Todėl šaunuoliai, kad nežiūrėjo, kad trūksta 3 žmonių, atidirbo. Kaip sakau, smagu yra, bet žino, tas smagumas toks, jisai, sakau, dvejopas, ne tik dėl to, kad tu pralaimi, bet čia tokia slidi situacija. Tu kaip ir gerai sužaidi, bet pralaimi rungtynės, tai tu negali galvoti, kad kažką gerai padarei, reiškia, kažko nedadarei ir jeigu mes tą turėsim, pasimsim iš tų rungtynių tokio pasitikėjimo šiek tiek, kaip sakau, Žalgirį suprantam, kad ne šviežiausias ir ne didžiausias motivacijos atvažiavo čia į Pasvalį, bet vis tiek, nu, kad ir nepilna jėga žaidžianti Žalgiris, jis yra stiprus, tikrai stiprus, tai mum pasimti labai reikia pozityvą, tiesiog nepagalvoti, kad čia jau kažkokį žygdarbį padarėm, nes sakau, pergalė net nebūtų žygdarbis, būtų žiauriai smagu, bet tai negarantuoja lengvesnio gyvenimo kitose rungtynėse. Ir dar apie rungtynių pabaigą, 24 sekundės buvo likusios, atsilikinėjo 2 taškais, taip. Toks ir buvo planas daryti tos taškus, kuo greičiau? Iš karto mes buvom suplanavę, jeigu įmeta antrą baudą, imti minutės per traukėlę, jeigu neįmeta,
turim 2 taškų persvarą, iš karto bandyti mesti. Ir šiaip, iš tikrųjų, iš mano pusės kaip atrodė, Paulius kaip ir buvo laisvas, tai video pažiūrėjęs pasakysiu, ten ar geras sprendimas Džono buvo ar ne, šiaip atrodė kaip ir viskas, ta agresija buvo iš Džono pusės, į Lindo, o Paulius, sakau, kaip ir atrodė laisvas, ar ten blogas perdavimas, ar blogas kampas, jau ne, iš tos pusės mane labai matys. Sveikinam su pergalė mūsų komandą, panašių rungtynių ir tikėjomės, tikrai daug jėgų pareikalavo rungtynės Villeurbanė. Aišku, kaip visą laiką LKL rungtynėse norėjosi duoti žaisti visiems, bet paskui jau, aišku, jau situacija priverčia ir biški sunkiau. Taip pat, nežinau, ar taip čia gerai, bet norėtųsi pasveikinti Pasvalio komandą, kuri tikrai žaidė nuostabų krepšinį. Aš manau, jų greitis buvo tiesiog fantastiškas šiandien. Ir kamolio judėjimas, ir aišku, prie to labai daug prisėda pataikymas, taip kad jie tikrai palyginus su tuo, kaip mes čia juos lengvai aplošėm prieš porą mėnesių, tai tikrai, man atrodo, parodė labai jau gražų krepšinį. Taip gal tiek. Užsiminėt apie rotaciją, kad norėjo siduoti visiems pažais, bet vėliau situacija neleido to daryti. Džiokas Lendeilas pačioje rungtynių pradžioje išėjo, 3 minutės sužaidė ir vėliau sėdosi. Kodėl taip? Nebūtinai vieną reikia žmogų kažkiek tai užsifiksuoti. Buvo ir tokių, kaip sakant, pavyzdžių. Paskui jau teko prisitaikyti prie to, kad mum tiko besikeitančių visų gynybą daugiausia, tai jau geriausiai toj situacijoje Zekas jautėsi. Tai kažkurio momentu norėjom įmesti, bet Zekas pasakė, kad jis visai normaliai jaučiasi, tai jisai pratempė iki rungtynių galo, taip kad jau sakau, nu, žinote, tikrai esam Žalgiris ir nesinori atidavinėti taškų už dyką. Tokia keistoka situacija rungtynėse, lašėjo ten nuo lubų vanduo, kokia jūsų nuomonė tuo? Manau, kad tas nemaišė šiandien. Iš pradžių prieš rungtynės girdėjom, kad bus kažkokių problemų, teisėjas vyriausias perspėjo to klausimu, bet aš net nežinau, paskui jau kaip užsimiršo, taip užsimiršo, bent jau man, aš nežinau kaip kitiem.